Lietuvos krepšinio lygai panašu ir toliau vadovaus Remigijus Milašius. Jo vienintelio kandidatūra pateikta į prezidento postą. Šiandien po pietų baigėsi terminas, kai krepšinio klubai galėjo siūlyti kandidatus vadovauti LKL. Lyga sulaukė vos vienos paraiškos dabartinio vadovo Remigijaus Milašio. Mesti iššūkio ketverius metus LKL vadovaujančiam verslininkui niekas kitas nepanoro. Užkulisiuose svarstyta, kad Milašiui konkurenciją sudarys buvęs Vilniaus Lietuvos ryto treneris Tomas Pačėsas. Tačiau taip nenutiko. Prezidento rinkimai vyks šį mėnesį, vos tik pasibaigs LKL sezonas. Milašius sako, kad juo pasitiki 90% klubų, o per ketverius metus pavyko atlikti 97% planuotų darbų. Buvo tam tikrų kritikos dalykų. Žinot, kai gyvenimas juda į priekį, kai viskas gerai tampa, tai vis tiek kažko nepadarai. Tai reiškia, vis tiek buvo pasakyta ir iš trenerių pusės, ir kitų. Noriu, kad visose klubuose atsirastų valdymo sistema, kad ir būtų ir spaudos atstovas, kad būtų marketingistas, kad būtų, reiškia, rinkodara ir direktorius. Tada ir galima galvoti apie sales, kad būtų pilnos, ypač tam tikrose, nenoriu šiandien minėti, miestuose, miesteliuose, kurie darbas yra prastai vykdomas.